Ypatingai svarbų startą visai Lietuvai. Gerai sureagavo į startą. Starto komanda Rūta ir išnerė pirma. Labai gerai pradėjo ir Brie Larson. Pasaulio čempionė kol kas atsilieka, bet mes žinome, kad Rebeka Soni yra labai pajėgi antroje distancijos pusėje. Julija Jefimova šalia. Rūta pirmauja, bet skirtumas nėra toks didžiulis, galbūt kaip buvo atrankos varžybose. Lietuvė pirmosius 50 metrų įveikė pirma. Larson atsilieka 29 šitosiom, Jefimova 34. Na, matome iš tikrųjų, kokia įtampa ir kad vis tik tai finalas yra finalas. Na, 75 metrai paskutinė.